Lietuvos profesinė sąjunga Solidarumas 2024-2025 metais kartu su partneriais iš Lenkijos, Belgijos, Ispanijos, Italijos, Maltos bei Vokietijos įgyvendino projektą Socialinis dialogas kaip priemonė pagerinti darbuotojų teikiančių priežiūros paslaugas klientų namuose, darbo ir gyvenimo sąlygas bei mobilumą ES. Šiuo projektu buvo siekiama išsiaiškinti, kaip veikia socialinis dialogas ES šalise, nustatyti, koks yra darbuotojų, kurie teikia ilgalaikės individualios priežiūros paslaugas gyvenant kliento namuose darbo sąlygų reglamentavimas, bei parengti rekomendacijas politikos formavimui ES darbuotojų mobilumo ir socialinio dialogo plėtojimo srityse. Įgyvendinant projektą, Lietuvoje buvo atlikta teisės aktų bei mokslinių tekstų analizė, atlikti 8 pusiau struktūruoti interviu su specialistais bei ekspertais, organizuota fokus grupės diskusija bei atlikta priežiūros paslaugas klientų namuose teikiančių darbuotojų apklausa. Atlikus tyrimą nustatyta, jog Lietuvoje, kaip ir visoje Europoje, didėja vyresnio amžiaus asmenų dalis bendrame gyventojų skaičiuje, todėl auga ir ilgalaikės priežiūros paslaugų paklausa. Šių paslaugų organizavimo ir finansavimo klausimams vis dar skiriama nepakankamai dėmesio. Lietuvoje iki šiol nėra ilgalaikės priežiūros paslaugų modelio, užtikrinančio integruotą slaugos ir socialinių paslaugų teikimą. Socialinis dialogas veikia, tačiau socialiniai partneriai nepakankamai įsitraukia į socialinės politikos sprendimų formavimą, nepakankamas ir paslaugų teikėjų bei klientų atstovavimas. Pats terminas priežiūra gyvenant klientų namuose, angliškai live in care, Lietuvos teisės aktuose reglamentuojančiose socialinės ir slaugos paslaugas nėra naudojamas, o tokios paslaugos Lietuvoje bent jau formaliai faktiškai neegzistuoja. Artimiausia live in care paslaugai Lietuvoje būtų taip vadinama laikino atokvėpio paslauga. Oficialių duomenų apie darbuotojus, kurie dirba ir gyvena klientų namuose, taip pat nėra, nors tyrimo respondentų teigimu tokių paslaugų poreikis Lietuvoje egzistuoja. Tyrimo metu nustatyti atvejai, kai priežiūros paslaugos Lietuvos darbuotojai teikia klientų namuose kitose Europos šalise. Mūsų apklausose dalyvavo keli asmenys priežiūros paslaugas teikiantys Vokietijoje bei Norvegijoje. Įgyvendinus projektą darome išvadą, kad būtų tikslinga tęsti diskusijas šiais klausimais tiek nacionalinėme, tiek ir ES lygmenyje, bei formuoti bendrą politiką ES lygiu, siekiant užtikrinti tiek deramas live in care paslaugas teikiančių darbuotojų darbo sąlygas, tiek laisvo asmenų bei paslaugų judėjimo principo įgyvendinimą Europoje.